turo epizodų Simno Urbio įvartis. Dabar 1-1. 1-1 ir devintas numeris. Devintas numeris Hugo Videmontas lygina rezultatą. Štai taip, Žalgiris, Vilniaus Žalgiris pabudo. Elijas įmušė 83-ąją, perdavimas iš krašto. Čia smūgis ir įvartis muša Hugo Videmonas meistriškai. Sužaidė ten baudos aikštelėje, ką reiškia meistriškumas. Atrodo, Žalgiris labai seniai turėjo pavojingą momentą antrame kelinyje, sakyčiau, Panevėžys buvo. Videmonas, jo smūgis ir 4-0. Žalgirio pergalė, rezultatas 4-0, labai netikėtas rezultatas. Kazmekoną dar kartą pasigrožėkite, kaip čia standartinė situacija išpildė Hugo Videmonas, tai šaltų veidų. Vartų dar vienas smūgis ir dar vienas įvartis. 3-0 čia Gargžduose. Bet tai jis, ne, Hugo Videmontas. Čia su kamoliu jis apėjo Aleksandrą Oksionovą. Na, tikrai nedovanotinu ukrainiečio klaida gynyboje. Oi, perima čia kamolį Hugo Videmonas, išsiveržia į priekį. Vienas prieš Ivaną Kardumą ir 3-0 tai yra. Viskas šiuose rungtynėse, manau, kad Vilniaus Žalgirį galima sveikinti su auksu. Labai apmaudžiai ten nei prasižengė, nei kamuolį už šoninės linijos neišmušė Vaidas Slavickas ir net buvo apmirusios tos ir, galima sakyti, menkos tribūnos, kur, už kurių yra keletas žmonių, yra buvo visiškai kapų tyla, bet po šio epizodo sprogo. Ne vieną įvartį šie žaidėjai pelnė baudos smūgiais, Videmonas ir 1-0, Hugo Videmonas išmeta Vilniaus Žalgirį. Žalgiris, kuris yra pozicinis atakuotojas ir ne visai daugiau nusipelnė šio įvarčio. Iš tikrųjų geresnė proga buvo sukūrę varžovai Šiaurės Airijos, kur sunkiai sekėsi žalgiriečiams. Dar vienas pavojingas epizodas, Videmonas kelia kamuolį ir 2-0. Trukinė gynyba visiškai. Penktasis Videmono įvartis šį sezoną. Tęsiasi tiesa žalgiriečių išpuolis. Hugo Videmonas prie baudos aikštelės ir Videmono klaidinami judesiai. Puikiai žaidžia prancūzas. Perkudavo savo varžovą ir muša labai svarbų įvartį. Vladimiras Čiaburinas trumpuoja 3-1. Dabar jau priekyje Žalgirio ekipa. Taip, tiesiog puikus Hugo Videmono žaidimas. Kuris yra rezultatyviausias savo komandoje FTB lygoje, mušęs 13 įvarčių, atlikęs 10 rezultatyvių perdavimų. Lasavikanas žino kamuolį į vidurį, kur čia iš tikrųjų labai rizikingai žaidžia Lasavikanas. Skrieja kamuolys ir pelno įvartį Vilniaus Žalgiris. Dažnai besijungia į atakas. Rezultatai, aišku, kairė koja, Vaidas Slavicko yra garsi. Ojojoj! Nuostabus įvartis, kurį muša Hugo Videmonas, kaip sugebėjo prasisukti, smūgiuoti į apatinį vartų kampą. Na, tiesiog viską padarė puikiai prancūzas.